посрічем три з кавос поляли, три з сигарети з п'ятом банани і екзистенційна криза. І що віска? Ан попіріус. Elektroninio popieriaus ir kaip nesakyčiau, kad tapo aiškiau, bet tapo lengviau. Atėjo idėja pasiimti kamerą su žmogu, pakalbinti jį. Paprasta. Paprasta atvira žmogų kažką praradusi. Nes jie yra daug nuširdesnė, gal dėl to, kad jie supranta, kad jie kažką prarado, jie suprato, kad jie yra pasimetę ir mokinosi gyventi su tom. Jie yra nuoširdus. O nuoširdumas, mano manimu, yra gražiausia žmogaus savybė. Išėjau žinodamas, kad galimybė maža tai vykdyti, bet nusprendžiu, kad reikia džiaugtis procesu. Nes viskas mūsų gyvenime yra procesas. Laimė, meilė, savęs paieška ar gyvenimo prasme paieškos, tai yra procesas. Niekada nėra rezultatas. Iš jau žiūrėjau į katės. Žiūrėjau, katės visada man buvo įdolo, visada buvo kažkokiam dievybėm ir kalbant apie gyvūnus, o prie gyvūnų aš priskiriu ir žmonės, katinai mano manimo laimė. Man atrodo, žmonės irgi tokie pat gyvūnai, nes nuo žodžio gyvas. Ir taip, galbūt mes kažkur pažengi, bet paimkim gyvūną, paimkim vilką, jo instinktai veikia geriau, jo instinktas išgyvent veikia geriau. Patekęs į spastus, jis nukas aukoja tam, kad galėtum pabėgti. Katės yra egoistiškas, gal galima taip pasakyti. Ne taip, kad egoistiškas, tikriausiai jie yra savanaudai, savanaudžiai. Ir ar tai jų instinktas, tai jų ir pasirinkimas, neaišku, bet jie daro tai, ką jie nori. Galų galia tom jie daugiau panašus į žmonės, jeigu jau lyginam visus žmonės. Ir tom jie ir laimi, nes jų savanaudiškumas, jų instinktas išgyvent, jis yra nuoširdus. Jie neslėpia to, kokie yra palyginus su žmonėm. Bendrai filmuojant, aš jaučiau nuostabų jausmą, nes aš tai jau tapau subjektu, o ne objektu. Aš tapau subjektu, aš taip tapau subjektu, kuris stebi. Subjektu kuris sukasi aplink pasaulį, ne pasaulis, aplink kurio. Grožių yra daug, grožių yra daug, grožis taip pat yra procesas. Vieną dieną tu atsikeli, tu gražus savo, kitą dieną tu atsikeli, tu savo negražus, bet nieko tavyje nepasikeitė, pasikeitė tik tai, kaip tu tai priimi ir kaip tu tai ištransliuoji. Dėl to, mano manimu, tai eilinės procesas ir grožio yra visur. Aš matau grožį būtent tuose pasimetusiuose žmonėse. Ir sutikė žmogų, kuris pasakė, ar tu pasimetai, aš pasakiau, ne, tiesiog filmuoju, sakau, gal tu tyro ieškai, aš sakau, taip, aš ieškau tyro ir už sekundės aš buvau jau tyrę, kur man pagrojo pianinu, kol ruošė man ginklus. Buvo nuostabu. Tuo momentu pasijaučiau, kad kai tu atsiveri pasauliu, jis atsiveria tau. Taip jau tai veikia. Kai pamėti ego, gyvent gražiau. Man norisi pasakyti, kad
žmonės netobulėja, nors jiem atrodo, kad taip yra. Jeigu paimt 2003, 2006, 2006 metus, pavyzdžiui, ir paimt humorą, tu galėjai juokauti apie ką nori. Reikėjai galėjai juokauti apie ką tik nori. Tai galėjo būti rasistiškai, tai galėjo būti seksistiškai. Šiuo metu tai neįmanoma. Tu negali juokauti apie juodaodžius, negali juokauti apie vaikus, negali juokauti apie savižudybės. Žmonės tapo per jautrus, bet net ne per jautrus. Jie turi didesnį ego. Jie žino savo teisės, jie kovoja dėl jų. Jie ginasi ir jie visur ieško puolimo. Jie visur jiem atrodo, kad kažkas juos puola ir dėl to jie, jų instinktas, sako jam gelbėtis. Jie kovoja dėl savo teisų, nors iš tikrųjų jie turi tas teisės. Jie kovoja dėl savo ego. Jie nori dar kartą išgirsti iš visuomenės, kad jūs esat svarbus. Dar kartą išgirsti, kad jūs esat svarbus. Dėl ko man patinka benami? Jie nesidalins blogais dalykais. Jie su jais susitaikė, jie kalbės apie viską. Ego tapo numeris vienas, mūsų ego auga. Rasizmas jis buvo ir bus. Ir jo lygis buvo vienodas. Visada buvo vienodas. Ir jis bus vienodas. Čia yra balansas. Bet ego akivaizdžiai augas mūsų laikais. Galėt nesutik, bet dar viena fotografija, istorijos. Dar viena graži fotografija veido. Dar vienas būdas parodyti, kaip gražiai tu gyveni, kas skanaus tu pavalgiai ir kur tu buvai. Visi mes tai darom, bet vieni daro tai dėl atsiminimo, tam, kad palytai savo, kiti, kad parodyt kitiems, kad jūs puikiai gyvenat. Ir tai nėra laimės dalinimuose, tai yra eilinis ego šėlimas. Šaudinimas, aš galvojau, ar agresija gali būti būdu kurt. Ar kūryba gali eiti iš agresijos. Ir visada galvoju, kad ne, žinau daug menininkų, kurie sako, kad taip nieko nepasieksi, bet aš manau, kad taip. Bet kokia emocija yra kūryba? Sukurti emociją, pajausti ją ir ištransliuoti. Tai reiškia sukurti, pasidalinti ją. Ir agresija, man atrodo, tokia pat emocija, kurią galima ir, man atrodo, reikia dalintis. Paskutinis žmogus, kurį aš sutikau, jis gyveno Timo turgui, laukia. Jis gyveno ten 6 dienas per savaitę, nes vieną dieną jis turi išsikraustyti, kad tengi vyksta turgus. Ir turgu irgi dirba puikus žmonės, nes jie duoda jam maisto. Jie leidžia jam ten megoti, jie leidžia tam palikti daiktus, kurie iš tikrųjų skleidžia ne patį geriausią kvapą, kuris gal įtakoja jų prekybą, bet jie padeda jam. Jie išklauso, jie pabendrauja. Rūdiniais planuoja varyti rehabilitaciją, nes vasarį jam 60 metų. Kamera išsikrovė, aš labai norėjau nufilmuoti pokalbį su juo, bet aiškas taip turėjo būti. Bet ką aš jame pastebėjau šitam nuoširdiniam žmogui? Jo tikslas nebuvo išsišnekėti, išsidalinti kažkokiu blogiu. Jo tikslas buvo ir išklausyti. Tik aš pradėdavau kažką kalbėti, aišku, aš tik klausdavau, aš nenorėjau nieko įterpti iš savęs, aš tik klausdavau, tik aš pradėdavau kalbėti, jis iš karto jo akis užsidegdavo, jis žiūrėdavo mane, stengdavosi išklausyti ir atsakyti man ko. Aš palikau jam cigarečių ir pinigų, siūliau nupirkti maisto, jis pasakė, kad nereikia, kad jis dar turi. Ir žiūrint tokį žmogų, aš pasijaučiau, kad gyventuvo gražu, aš pasijaučiau, kad Dievas yra ir kad Dievas irgi yra procesas. Palinkėjau jam ko geriausio, pasakiau, kad būtinai varėtų rehabilitaciją. Pasakiau, kad tegul pabando. Visada jis galės išeiti ir jis pažadėjo man, kad tai padarys.
kur slėpi šitą talentą? Special for you.